Tiesiog galvojau, ką čia pasidalinti su jumis tokio. Kažkaip tai Martinas užprašė taip paskutinį momentų labai ir aš nieko net nespėjau iš tikrųjų taip pasiruošti, tai tiesiog ką kalbėsiu, tai reiškia, ta Dievas ir nori pasakyti. tai va, ir iš esmės labai, labai svarbi tema yra nu, gyvenime ir kad dabar daugiausiai mastau, galbūt tas pamąstymas, iš ko ateina, tai iš dvasinio gyvenimo apie tikėjimą. Ir tikėjimas tai yra dalykas, kuris iš viso mus visus ir sujungia. Ir mes dėl to tik tais esame čia, pavyzdžiui, kad mes turim tą tikėjimą į vieną Dievą. Mes esam per daug skirtingi, per daug mūsų skiriasi mąstymai ir visa kita, kad mes šiaip su susirinktume. Bet Dievas padaro tokius dalykus įmanoma ir dar mažo to, jis per mus vienas kitą naudoja, kad atstatytų gyvenimus. Pasaulis iš tikrųjų tiki kvalais dalykais, visokiausiais zodiako ženklais ir taip toliau, apie kurius jie savo santykius dažnai apibrėžia būtent tokiais dalykais. Jie pasako, tai tavo toks ženklas, mano toks, nu mes jau tipo nesusibendrausim. Bet iš esmės tai yra tiesiog na, ribų uždėjimas Dievui visada. Tad Dievas netoks. Jis kiekvieną iš mūsų pasirinko ir kiekvienam iš mūsų pokytis į mūsų charakterį ateina iš jo. Aš kaip sakau, vienam labiau pasisekė, kitam mažiau pasisekė. Turiu meni, yra tam tikra genetika, žmogaus paveldimumo dalis, turbūt iš tėvų. Ir vieno charakteris toks gaunasi lengvesnis, biškį kitas sunkesnis. Turint meni, vienas pavydesnis, kitas mažiau pavydus, vienas labiau užpyksta, kitas atvirkščiai. Ir kiekvienam iš mūsų atiteko skirtingi savybės ir būdai. Ir iš esmės, galbūt ten kažkokie tai ženklai gal ir kažkam pataiko į tuos charakterio bruožus, ar ne? Bet tai visiškai ne mūsų apibrėžtis. Ne mūsų kaip krikščionė apibrėžtis. Dievas kiekvienam iš mūsų davęs yra apibrėžti pagal tai, kas mes esame jame. Ir jame mes esame tokie patys lygiai reikšmiai Dievui kaip Jėzus Kristus. Mes esame atpirkti Jėzus Kristus krauju ir iš tikrųjų kiekvienam iš mūsų Dievas yra paruošęs tą savo planą, tą nuostabų vedimą ir kiekvienas iš mūsų turime potencialą įeiti į didelius dalykus Dieve. Nei vienas iš mūsų nesam menkesnis už kažkurį tai kitą. Dievas pastatė mus visus lygiai reikšmiškai vienodai, kad mes galėtumėm tiesiog eiti ir vykdyti tam tikrą Dievo mums skirtą valią. Kiekvienas iš mūsų turim tą pašaukimą dėl to, kas mes, kaip mes viduje jaučiame. Ne vienas iš mūsų greičiausiai nedarome kažko, ką mes visiškai priešingai jaučiame. Dievas pašaukė vis tiek pagal mūsų vidinį norą, vidinį troškimą daryti tam tikrus dalykus. Ir tikėjimas, jis įgalina mus daryti dalykus, kurių mes žinoma, kad net negalvojame, kad galime padaryti. Ir kiekvieno iš mūsų potencialas yra būti didesniu Kristuje. Ir tikrai, aš nebent galiu pasakyti tiesiog iš savo pavyzdžio, kad aš asmeniškai nežinau, aš kiek atsimenu, atėjęs aš pas Dievą, tapau visiškai kitų žmogumi. Tai tiesiog įvyko dėl to, kad galbūt tu esi toksai tylesnio būdo, ramesnio būdo ir panašiai. Ir nežinau, toksai tarsi tu esi kažkoks. Bet Dievas pradėjo daryti didelius dalykus ir tiesiog išlaisvino pilnai iš bet kokios baimės, nežinau, kalbėjimui, jaudulių visokių dalykų. Tai tiesiog drąsa, kažkokia antgamtinė drąsa atsirado būtent iš to, kad Dievas toks yra. Mūsų Dievas nebijo kalbėti, jis nebijo daryti žingsnį. Ir tiesiog kiekvienam iš mūsų yra duota tas dalykas, dėl to, kad mes esame panašus į jį. Mes nesame pašaukti gyventi dėl to, kad mąstytume, ką kiti pagalvos. Tai yra didžiausias žudikas to, ką mes turime padaryti. Ta, į ką mes turime įeiti. Ir vat būtent mes visi Kristuje Jėzuje esam pašaukti į laisvę. Ir asmeniškai man taip yra, kad
aš savęs jau ir nelabai atsimenu iš tikrųjų, kada aš buvau neįtikėjęs. Tiesiog atsimenu, kad buvo tas laikotarpis, kada buvo tas perėjimas toks, kad aš pats nesupratau, kaip čia. Aš galvoju, aš galiu, taip. Jėzus sako, aš galiu, reiškia, aš galiu. Ir taip prasidėjo, kad tiesiog tu pradedi, darai kažką ir tikrai matai, kad Dievas tik tais už tai. Nes būtent visi dalykai, kurie vyksta gyvenime pergalingi, jie ir įvyksta dėl to, kad tu tiki. Ir būtent tą tikėjimo aspektą, pabrėžiant, iš kur tas tikėjimo aspektas, tai pažiūrėkime ir Biblijoje, kiekvienas įvykis, kuris vyksta, iš tikrųjų niekas nieko nežino, kas bus. Ar ne? Mes pasiimam kažkokį tai dalyką, kur pasako, pavyzdžiui, Jėzus mokiniams sako, jūs eikite, tą ir tą darykite ir viskas. Tai yra kaip nurodymas ir tu turi priimti tikėjimu tą nurodymą, eiti ir daryti. Eikite ir skelbkite ten evangeliją, ar ne? Ir tie mokiniai nuėjo ir skelbė evangeliją, bet jiem nebuvo jokių garantijų, nieko. Tiesiog jie ėjo ir darė tai, kas tikėjo, kad įvyks. Taip pat paimant į pavyzdį ir daugelį kitų Dievo žmonių, tas pats Paulius, praktiškai viskas buvo veikiama tikėjimu. Tai yra visas evangelijos skelbimas, visas jo veikimas ir taip toliau. Tame nebuvo jokių iš viso užtikrintumo, kad bus taip arba taip, pavyzdžiui. Tai lygiai tas pats ir mūsų gyvenime būna, kad mes norime, pavyzdžiui, atsidurti kažkokioj vietoj, vat, ten ir ten. Ir, na, įsivaizduojame, kad tai gali būti tarsi toksai, kaip tai vyks, neaišku, bet, na, galbūt kažkaip tai aš atsidursiu toj vietoj, galbūt mane kažkas kitas nuves iki ten. Bet dažniausiai tai būna vienas po kito tikėjimo žingsnis, kai tu nežinai, kas už sekančio žingsnio yra, bet tiesiog tu žiūri į Jėzų ir automatiškai tai atsitinka, kad tu žengi ten, kur tu nežinai, kas bus. Ir ten žinoma, kad visada yra pergalė. Bet taip neatrodo iš pradžių. Tiesiog paimant į pavyzdį galime prisiminti, kada Petras pamatė Jėzų einantį vandeniu. Ir tuo metu būtent jis turėjo eiti, Jėzus jam tiesiog, na, sako, ateit. Ir tuo metu, kada yra tikėjimas ateiti, na, tu, jeigu tu pradėsi galvoti iš karto, tas vanduo, na, jisai giskystas, tu tiesiog prasmeksi ir taip toliau, tai greičiausiai nieko neįvyks. Bet kadangi jisai tikėjo, jis pradėjo eiti to vandenį. Ir ta istorija yra iš tikrųjų labai įkvepianti, nes jisai eidamas vandeniu susimastė. Ir tuo metu, kai jisai susimastė ir sudvejojo, jis pradėjo skęsti. Ir čia yra tiesiog ta situacija labai gerai iliustruoja kiekvienam iš mūsų, kaip mes galime atsidurti situacijai, kada mes einame tiesiog tikėjimu, žengiame vandeniu ir galime apsidairyti ir galvoti, o kaip čia toliau bus, kaip tai įvyks, kaip gali būti, kad aš dabar tokiose aplinkybėse nepražūsiu. Ir būtent tuo metu gali įvykti tas mūsų asmeninis kažkoks polimas. Kaip sako, nežinau, gal čia tokia eilutė tiesiog iškrito dabar, kad kaip sako, tas, kuris sako, nu, ta prasme, kad stovi, te žiūri, kad nekristų. Ta prasme, nes esmė tame, kad yra tokie momentai, kai tik mes pradedame žiūrėti jau į save, ką aš padariau, kaip aš pradėjau eiti, kaip man sekasi, ir tuo metu įvyksta tas dalykas, kad tas mūsų susikoncentravimas pasižiūri, kad tu iš esmės iš savęs nieks ir nesi. Nes ten, kur tu ir atsidūrė dėl to, kad tu esi tas, kas esi, dėl to, kad Kristus yra tavyje. Ir taip išeina, kad tu eini, pradedi eiti žemyn, kaip Petras būtent, jis pradėjo skęsti ir atspėkit tiesiog, kas neatsimenant, kas įvyko. Manau, kad visi tą istoriją atsimena, kad Jėzus ištiesė jam ranką. Jis neleidžia jam nuskęsti, jis nesako, Jėzus nėra toks, kuris sakytų, tu pradėjai skęsti, va, tegul būna tavo pamoka. Kaip tu dabar prasmegai, dabar plauk, naudok savo rankas, plauk atgal iki valties, užsikelk ir vėl bandyk iš naujo. Bandyk nuo nulio. Ne, taip nebuvo. Jėzus duoda jam savo ranką,
tam, kad jisai suprastų, kad jis yra jo atrama. Į Jėzų verta sudėti visas viltis, visą pasitikėjimą, visą savo širdį į tai, kas jis yra. Ir kai jisai tik pradėjo žiūrėti į Jėzų, staiga jis iškilo vėl į viršų ir ta prasme visa tai baigėsi pergalingai. Kiekvienas iš mūsų turim taip pat savyje tą patį ėjimą tikėjimu. Ir tikrai tai nėra dažniausiai taip primityvu, kad tai kažkoks va, trumpas atstumas nueiti, bet tai yra labai gera iliustracija parodanti, kaip veikia tikėjimas ir kaip mes turime pamatyti save to tikėjimo, tame tikėjimo kelyje. Ir asmeniškai mums tai gali būti labai įvairios situacijos. Vienam gali būti, kad tai yra tikėjimas dėl kažkokio darbo, nežinau, kad kitam tai gali būti tikėjimas dėl to, kad tu gyvensi geresnioj vietoj. Finansinis proveržis, tada yra sveikatos proveržis. Ir kiekvienas iš mūsų tikrai negali matyti galutinio rezultato, bet turime tikėti, koks jis yra. Ir darant tos žingsnius šiek tiek po biškutį, mes matysime, kad tos pergalės mažos veda prie to didelio rezultato. Nes taip yra, kad Dievas nori, kad mes būtumėm tokie, kuriam reikalingas Dievas. Dievas nenori, kad mes būtumėm savarankiški, kurie patys jau iš savęs visiškai, ta prasme, kuriam nebereikia Dievo. Kiekvienam iš mūsų yra įdėtas tas dalykas, kad mes nepamirštume, kas esame. Nes taip, mes turime būti pergalingi, visada turime eiti iš pergalės į pergalę, bet niekada nepamiršti, iš ko ateina pergalė. Kol tas dėkingumas ir džiaugsmas širdyje išlieka dėl to, kas mes esame Dieve, dėl to, kad dėl Jo mes esame ten, kur esame, tol ta pergalė po pergalės, jinai tiesiog eina ir eina ir eina. Bet kai tik mes susikoncentruojame į save, į problemas, visą tai tiesiog pradeda veikti atvirkščiai. Užgošti, užvaldyti mūsų sąmonę, sąžinę ir taip toliau. Ir tiesiog papasakosiu tokį vieną, kaip mažą pavyzdį, bet iš tikrųjų, manau, kad kiekvienoje bažnyčioje tas vyksta. Ir man dabar iškyla tiesiog to pasidalinti, kad pas mus ten vyksta, mes darom tokią grupelę vienu žodžiu. Ir toj grupeliai mes studijuojam raštą, vienu žodžiu, taip toliau, bet iš esmės tuo metu buvo toks įvykis, kad tiesiog kažkaip iškylo viduj, kad nežinau, reikia mums dabar pasidalinti ir melsis grupelėse. Mūsų ten buvo daugiau, gal 12, nežinau, ar kiek, o mes pasiskirsim po 3. Ir tiesiog nieko, jokių nurodymų daugiau negavau, tiesiog įsmėtame, kad 3 po 3 susidalinam ir viskas. Ir mes atsisėdom kažkaip trysė. Ir Dievo? Taip, tiesiog toks paragimus iš Dievo, vat, ir po trysė. Ir mes atsisėdom tiesiog ir meldžiamės. Tiesiog meldžiamės ir tiek. Meldžiamės ir kažkaip toks paragimas. Meldžiamės už kiekvieną atskirai. Po vieną. Pradėjome numelsis už kiekvieną atskirai po vieną. Ir vos tik tais uždedi rankas ant kažko, iš karto Dievas iškelia dalyką. Labai aiškiai pasako, tarsi tai net supranti apie ką. Tu toks, gerai, dabar už kitą meldžiamės, vos tik uždedi ranką, iš karto kitas iškelia dalyką. Ir tu tiesiog pamatai, tiesiog tu nežinai, ta prasme, tu pamatai, bet visą laiką, suprantat, maldo yra taip. Tu gauni, bet tu turi tikėti, kad tai ateina iš Dievo. Nes tu gali pagalvoti, gal čia nesąmonė aš pagalvoju. Gal tai atėjo tiesiog mintis nesąmoninga. Gal čia yra kažkaip, bet jeigu tu susirinkai melstis 2-3, ten ir Dievas yra. Ta prasme, Dievas veikia tarp mūsų. Ir jisai mums susitarus, atėjus jo vardu, jo tikslų susirinkus, jisai ten yra. Ir tiesiog čia vėlgi reikia tikėti, kad jis yra ir kad jis kalba. Ir tiesiog tai buvo, kad visiškai iš nieko taip nesitikint, mes paskui pasidalinom, kas gavo. Aš už savo sakau grupę, kur ten mes trysia buvom, ir aš vienam pasakiau, ką aš gavau.
jis sako, gerai, ok, aš toks gerai galvoju, nu, tvarsime, kitam pasakiau, kitas sako, nu, maždaug, va tokias reakcijas, suprantat, apie ką aš kalbu, kad tai nebūna toksai, nu, kad wow, čia, eik, tu savo, nu, ir toks galvoju, nu, gerai, išsakiau, tada jie pasako, kiekvienas iš jų irgi gavo, tas buvo irgi labai įdomu, nes vienas pasako man, kitas pasako man, nu ir kiekvienas iš mūsų, nu kiekvienas po du gauna, po dvi pranašystės, kadangi trysė. Nu ir vienu žodžiu, gavosi taip, kad ką man pasakė, aš taip irgi priėmiau, bet irgi taip nieko labai neparodžiau. Nu, ta prasme, čia pavyzdys, kad, ta prasme, pats panašus, kad, nu, tikėsi iš kito kažko, bet, ta prasme, negali tikėtis, nes ir pats gali taip atsidurti. Ir iš tikrųjų, Dievas tiesiog prakalba, pasirodo, tiem žmonėm labai tiksliai situacija. Ir aš tai sužinojau po dviejų savaičių. Tai dėl to nebuvo taip, kad aš iškart sužinojau ir na, gavosi, kad taip reikėjo tikėjimo, kad taip, ačiū tau Dieve, kad tu davėjai šitą žodį, ačiū tau Dieve, kad tu prakalbėjai ir aš tikiu, kad ta žodis veikia. Viskas, taip suveikia šita malda. Bet kad ta malda iš tikrųjų buvo išlaisvinimo malda, sužinojau po dviejų savaičių tik tais. Tiesiog tai buvo nu, neįtikėtina, nes būtent paviršutiniškai nieko nevyksta. Nu kaip visada tikėjime taip yra. Paviršutiniškai nieko nevyksta. Bet jeigu mes atsigręšim atgal, nu dažnai tai būna, pamatysi, kur tu perėjai, ką tu perėjai, kaip, kur tu atsidūrėjai dabar. Ir visi tie įvykiai ir situacijos taip pat tik užkelia mūsų tikėjimą tikėti toliau. Čia, nu prie ko aš ir vedu, vat, to, ką dabar dalinuosi, kad yra tikslas, kad kiekvienas iš mūsų turėtume tikėjimą eiti toliau. Nes tikėjimas, jis gimdo pergalės, o tos pergalės gimdo dar daugiau pergalių. Taip susiję, toks tikėjimas yra. Nežinau, čia tą eilutę paimti iš Jėzaus žodžių, kuris pasakė, kad iš neturinčio bus atimta ir tą, ką jis turi, o turinčio bus dar pridėta, jinai man asmeniškai veikia kiekvieno gyvenimo srity. Tiesiog tas pats yra ir su pergalėm. Tas, kas turi pergalių, jis dar turės. Kas turi tikėjimą, turės dar didesnį tikėjimą. Ir kas mato, tas dar daugiau pamatys. Tiesiog atrodo, kad Dievas taip kažkaip sukūrė ir viskas. Ir tai tiesiog veikia. Tai visapusiškai veikia. Ir iš esmės, kiekvienas iš mūsų tiesiog, jeigu trūksta tikėjimo, jeigu norisi daugiau pradėti gyventi to, ką Dievas sako, tiesiog reikia padaryti labai paprastą pratimą. Jeigu niekas iš vis dar, nu, turime ne, jeigu būna toksai visiškai momentas, kada nėra užsidegimo, nėra ugnelės tokios, ar kaip čia pavadinti, nu, kad nėra vedimo tiesiog, nu, toksai tarsi gyveni kaip gyveni ir džiaugiesi maždaug toj vienoje vietoj įsidėdamas. Tai tokia situacija yra labai paprastas pratimas, tiesiog reikia atsisėst, pradėti Dievui dėkoti už viską, kas buvo. Imi iš eilės tiesiog, nuo įtikėjimo pradžios gali ne nuo įtikėjimo pradžios, nuo kur atsimeni, ką Dievas yra padaręs. Ir jūs tikrai nustepsit, kiek daug Dievas yra padaręs. Atrodytų, kad tai gali būti situacija tenai, nu, va taip sėdint, nieko nevyko iš tikrųjų. Nu, ką žinau dabar, nieko, žinai. Bet tu pagalvoji, ten pergalės. Ir visą tai tik dėl to, kad Dievas yra mūsų viešpats. Iš tikrųjų, mūsų kaip pašaukimas yra atiduoti savo valią Dievui. Tas momentas, kada mes įtikime, mes atiduodame savo valią Dievui. Taigi, mūsų valia, mes pasakome, kad mūsų valia yra ne mūsų valia. Na, čia paradoksaliai skamba, bet taip yra. Kad mes iš tikrųjų pasitikime, kad Dievas žino geriau. Ir būtent tas ir tikėjimą įtakoja labiausiai dalykas, kad tu, suprasdamas tą dalyką, tiesiog pasiimi jo valią ir taikai savo. Čia jau tada nebe tavo atsakomybė, kas toliau vyks, o Dievo atsakomybė. Dievas suteikia tą laisvę ir mums pasirinkti, bet kai mes pasirenkame, mes negalvokime, kad nuskursime, negalvokime, kad prarasime kažką, nes Dievas kiekvienam nori duoti apšiai. Jis nori, kad mes turėtume su pertekliumi. Jis nori, kad mes turėtume ne tik dėl to, kad mes turėtume,
bet jis nori, kad turėtume būtent apšiai, kad galėtume pasidalinti, kad galėtume dauginti tą, ką jis duoda. Ir iš tikrųjų taip ir veikia viskas, kad tu turėdamas gali tikrai, na, tavo poreikiai iš tikrųjų labai mažai yra. Žmonės gali pagalvoti, kad mano poreikiai ten, nežinau, aš ten tiek visko noriu, ten, nežinau, ten materialiniai poreikiai begaliniai ir taip toliau. Gal taip ta ir atrodo, kad ta poreikiai begaliniai, bet kiek tu gali apriepti fiziškai, vat, kaip vienas žmogus vienu metu. Kažkokį vieną dalyką gali pasiimti ir tuo metu tu tą vieną dalyką. Bet velnės kuria iliuziją, kad tu esi toks, kuriam reikia visko vienu metu. Nepasotinamas. Pažiūrėkime, kaip viskas veikia iš pasaulinės pusės. Visos reklamos, visas tas verslas, visi dalykai, jie tiesiog yra taip pastatyti, kad tau reikia visko dabar. Atrodytų, kad tu turi gauti ir tiesiog ir ko greičiau. Laukti rytojaus, tai tokios variantų net nėra. Pasižiūri, dabar kažkas nori statyti namą, tai tik klausimas pagrindinis, kiek laiko užtruks, ko greičiau nori, jau viskas jau statys, jau jokių planavimų, nieko. Nors turiu menyti, kad atrodo žmogui, kad jisai vat, viską šią akimirką gali išnaudoti vienas, bet dėja, tu esi žmogus, kuris esi ribotas. Ir vienu metu tu gali naudotis tam tikrais resursais, bet jeigu milijonieris, pavyzdžiui, ar milijardierius turi ten savo tas jachtas, lėktuvus, ten nežinau, ką tik besugalvosi, vienu metu jis gali naudotis tik vienu dalyku kažkokiu. Visa kita, ką jis turi, yra bereikšmiai. Bereikšmiai dalykai. Tiesiog tai yra kaip tam tikra iliuzija, kurioje tu gyveni, kad tu viską turi ir viską gali panaudoti. Tai tą patį galima pakliūti ir mum į tokią pačią iliuziją, kad pradėt galvot, kad čia aprūpinimas yra mums. Taip, visi iš mūsų turime su pertekliumi, bet tas perteklius yra skirtas, kad mes galėtume laiminti vieni kitus per tą perteklių vis labiau ir labiau. Tiesiog imti ir duoti. Ir vėlgi, tikėjimo klausimas yra duoti. Dėl to, kad duodant, tu dar daugiau turėsi. Nes taip ir veikia visas tikėjimas, kad tu duodi ir logika sako, aš duodu, aš iš savęs atimu. O tikėjimas sako, aš duodu ir aš dar daugiau turiu. Nes būtent taip ir veikia šitas principas, kad tu duodamas tiki, ką darai. Yra taip sakoma, kad tu gali vat, mankštinti kažką daryti, bet jeigu tu negalvoji apie tai, ką darai, tai gali būti, na, tuščias kažkoks veiksmas. Bet būtent tu kažką darydamas, tu turi galvoti, ką darai. Tu duodi ir tu galvoji, kad tu darai, nes tu tiki, kad tu turėsi. Čia tas pats veikia, nu, pavyzdžiui, ir nu, fiziškai, vat, jeigu žmogus kažką tai daro, nežinau, sportuoja arba tenais mokosi. Jeigu jisai tai daro, tiesiog va, tai va, nemastydamas mechaniškai kažką kartoja, arba skaito knygas mechaniškai, negalvodamas, kas skaito, tai yra tuščias reikalas. Visa tai yra tiesiog bereikšmiai. Bet jeigu tu pasiimi ir galvoji, ką darai, tu tiesiog skelbi tai ir tai ateina į tą aktyvų tavo gyvenimą, tai ateina į fizinį išsipildymą. Taigi tikėjimas, būtent aš manau, kad tie visi principai ateina iš tikėjimo ir į fizinius dalykus, į pasaulį, ką pasaulis naudoja. Nes tiesiog tekia yra pastebėti, kad ar pasauliui veikia dieviški principai? Aš manau, kad taip. Tie dieviški principai veikia, nes jie yra dieviški principai. Ta prasme, kartais pasaulis netgi pasiima tik tai, kas jiem patogu iš tikėjimo ir naudoja. Ir tie principai iš tikrųjų, jie veikia ir pasaulyje. Ten, pavyzdžiui, kad ir tas pats davimo principas ar panašiai. Pavyzdžiui, ten meilės principai, visi kiti, tai tiesiog veikia ir ten, bet kai jie netenka pagrindinio tikslo širdies, dėl ko mes visą tai darome. Tas visas darymas yra mūsų santykio su Kristumi auginimas, matymas save toj dvasiniai sferoj, kaip pergalingais, kaip tokiais, kurie turime iš jo ir gyvename jam, tai mus išpildo. Tai yra tas dalykas, Dievas mumise yra tas dalykas, kuris mus išpildo.
tas, kuris mes dar daugiau statydina, tas, kuris yra mumise, bet jeigu mes, vat, pavyzdžiui, taikome tik tos principus ir materialiniai dalykai, jie mūsų niekada nepatenkins. Tai niekada neatsakys į tos poreikius, kurie yra gilesni už tai. Šitie visi, kad ir manau, kad visi žmonės nori to. Jie nori to santykio su Dievu, bet tiesiog jie negali to įvardinti. Ir tie principai, jie kartais gali tiesiog kažkiek tai turėti tą tokį sąlytį, bet jie tiesiog yra visi laikini. Ir tai, kas praeina laikina, tu tada ieškai kito tikslo, kito dalyko, bet jie niekada nepatenkina tavęs iki galo. Dievas nori, kad mes būtent turėtume santykį su Juo, ir tas santykis su Juo yra pastiprinamas tikėjimu, kurį mes turime taip pat iš Jo. O tikėjimas yra dalykas, kuris vat, vyksta iš pergalės į tą pergalę. Ir būtent tiesiog dar vienas momentas svarbus, kurį norėjau paminėti, tai kada mes susitinkame su Dievu, būtent, kad nu, yra svarbu, kad tas tikėjimas ir visi kiti dalykai neteina patys iš savęs vėlgi. Mums reikalingas buvimas santykyje su Dievu, susitikimas su Dievu. Kiekvienam iš mūsų tai yra be galo svarbus momentas, susitikimas su Dievu. Nes tu gali nesusitikdamas irgi bandyti, bet tai bus tokie tušti darbai, kurie na, turi kitokią galbūt motivaciją, nežinau kokią motivaciją tai gali turėti, bet tai yra tiesiog iki žmogaus pavargimo. Bet jeigu yra tas santykis su Dievu, jis padaro pokytį žmogaus gyvenime. Tai pakeičia žmogaus pačią na, širdį. Kai tu susitinki Dievą, keičiasi tavo pačio širdis, keičiasi tavo pačio nuostatos. Ir tiesiog norėjau tenais priminti tokią situaciją vieną. Paskaitysiu galbūt iš Biblijos, kurią galvojau kaip gerą iliustraciją apie tą tokį pokytį, kuris ateina susitikus su Dievu. Ir tai tiesiog iš Luko Evangelijos 19 skyriaus nuo 1 iki 10 eilutės yra parašyta. Atvykęs Jėzus ėjo per Jerichą ir štai žmogus vardu Zachiejus, muitininkų viršininkas ir turtuolis, troško pamatyti Jėzų. Kas jis esas, bet negalėjo per minę, nes buvo žemo ūgio. Zachiejus užbėgo priekin ir įlipo į šilkmedį, kad galėtų jį pamatyti, nes jis turėjo ten praeiti. Kai Jėzus atėjo į tą vietą, pažvelgė aukštyn ir pamatęs jį tarė, Zachiejau, greit lipk žemyn, nes šiandien turiu apsistoti tavo namuose. Šis skubiai nulipo ir su džiaugsmu priėmė jį. Tai matydami visi murmėjo. Pas nusidėjėlį užėjo į svečius. O Zachiejus atsistojęs prabilo į viešpatį. Štai viešpatė, pusę savo turto atiduodu vargšams ir jei ką nors nuskriaudžiau gražinsiu keturgubai. Jėzus tarė, šiandien iš jos namus atėjo išgelbėjimas, nes jis yra Abraomo sūnus. Juk žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Nežinau, kažkaip visą laiką šitą vietą perskaitau, taip labai mane priliečia. Tai tiesiog esmė tame, kad įsivaizduokit, žmogus, kuris pamato Jėzų, kokį Jėzų jis sutinka. Būtent ta, kuris nežiūri į tai, kas tu esi. Jėzus nežiūri į tai, kas tu esi tuo metu. Bet jis žiūri į tai, koks tavo širdies troškimas yra. Jis žiūri tai, ko tavo širdis laukia. Ir būtent tuo metu Jėzus praeidamas, galima buvo tikrai pasižiūrėjus, nu, jeigu mes taip save įsivaizduojame, kad mes pažįstame Jėzų, bet iš tikrųjų jo ne visai galim pažinoti, jeigu fariziejiškai mąstėm, sakykime, mes pagalvojame, Jėzus iš tikrųjų turėtų pagalvoti, nu, jis nėra pakankamai toks šventas, bet va, gal reikėtų tiesiog per atstumą tai pakalbėti su juo, nes jis turi tą, ir kai tu, vat, Zachiejau, pasikeisi, tada
tada įvyks kažkokie pokyčiai. Tada prasidės, žodžiu, na, tavo kelionė su manimi. Tu galėsi prisijungti prie mano mokinių stalo, mes kartu valgysime, nu tai viso tai atrodytų logiškai, va tai va. Bet Jėzus padaro visiškai nelogišką, bet visiškai tikėjimo žingsnį. Jis pasako, kad Zachiejau, aš šiandien valgysiu pas tave. Jis tiesiog įsivaizduokite, kad tai reiškia. Jėzus sako, kad jis ateis pas tą, kuris yra nusidėjėlis ir valgys su juo. Nes jisai tiki, kad jo santykis su Kristumi keis jo širdį. Tu nelauki, kol žmogus pasikeis, kol jo širdis pasikeis, bet tu tiesiog lauki, kol ta Dievo meilė, tas Dievo pasireiškimas pradės veikti ir pradės keisti pati tą žmogaus širdį. Nes galbūt Zachiejus niekada nebūtų pasikeitęs, galbūt jis nebūtų atėjęs, bet kai jis pamatė Jėzų, kai jis pamatė ir pažino jo širdį, kai jis susitiko su tuo, kas iš tikrųjų yra Jėzus, kai jis pamatė, kas iš tikrųjų jis yra, jo širdyje atėjo pokytis. Jam atsirado tikėjimas. Ir čia būtent iš ko tai sprendžiame, nes yra pasakyta. Jėzus sako, šiandien iš jos namus atėjo išgelbėjimas, nes jis yra Abraomo sūnus. Tai yra tikėjimo vyras. Nes visi, kurie yra tikintis, visi yra Abraomo vaikai. Ir būtent jam gimė tas tikėjimas, kuris prijungė jį prie to pačio Dievo karalystės, kuris yra būtent Dievo sūnus. Ir būtent žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę, tai pasako Jėzus. Jis neatėjo daryti kažkokių tai teisuolių išrinkimo, bet jis atėjo ir jo pokytis, ir jo požiūris, ir tikslas niekada nepasikeitė. Jis atėjo išgelbėti, jis atėjo išteisinti, jis atėjo pasirinkti ir norėti, kad mes visi keistumėmės. Ir iš tikrųjų tai yra labai stipri žinia, va šitoje vietoje, kuri čia yra parašyta, kad Jėzus pats veikia tikėjimu ir žmogus, į kurį jis veikia tikėjimu, užgimė tikėjimu. Nežinau, ar čia aiškiai pasakiau, bet jame gimė tas tikėjimas. Jėzus tikėjimu padarė žingsnį dėl Zachiejaus. Ir tas tikėjimo žingsnis, kurį padaro Jėzus dėl Zachiejaus, gimsta pačiu tikėjimu pas Zachiejų. Na tiesiog, tas, nežinau, šita vieta yra iš tikrųjų labai gili. Ir aš tiesiog, kai ją vis analizuoju, vis kitus dalykus man kažkaip Dievas iškelia. Ir ačiū Dievui tikrai, kad jisai, nežinau, tokius momentus mum parodo. Nes mum ir yra tikslas būti tokiais kaip Jėzus. O Jėzus ir yra toks. Pats veikiantis tikėjimu, iš kitų nieko nereikalaujantis, bet kitus keliantis į tikėjimą. Ir matėme pokytį Zachiejuje, kuris prasidėjo būtent veiksmais. Tai jau prasideda, tai parodo. Čia ne tiesiog pasakymas, Jėzu, aš tikiu. Tiesiog Jėzus nustatė iš jo rezultato, kad jis tiki. Jis paėmė, išdalino savo turtus, jis paėmė tiesiog ir pradėjo daryti dalykus, iš kurių Jėzus nustatė, kad jis yra Abraomo sūnus. Tai nebuvo pasakymas, Jėzau, aš tikiu, ar kažkas tokio. Taigi mes tikrą pokytį mes pamatome be ne vienos pastangos, be nieko, o tiesiog susitikus su Jėzumi. Ir aš esu tikras, kad kiekvienam iš mūsų čia esančiam šiandien buvo įvykęs tas pokytis, kai mes pirmą kartą sutikome Jėzų. Ir būtent verta grįžti į tą momentą, prisiminti, kaip mes sutikome Jėzų, kad vėl mumise užkelti tą tikėjimo kartelę ir tikėjimo lūkestį. Nes kitas dalykas, ką dar pabrėžčiau tik tais iš šito tikėjimo visos perspektyvos, kai tu įgyji tikėjimą, tai labai svarbu yra tą tikėjimą, būtent tikėjimą, kurį mes gauname iš Dievo, perkelti į
į tą kitą lygmenį. Na, ką aš turiu meni, kad mes galime turėti tikėjimą, ar ne, bet mes galime neturėti lūkesčių. Tikėjimo augimas ir tikėjimo išsipildymas yra lydimas lūkesčių. Tai turi būti, na, kaip iš lūkesčio, suprantat? Ateina kažkoks, pavyzdžiui, ateina malda, ar ne? Ateina situacija, bet kas. Ateina susirinkimas, kaip mes čia šiandien susirinkome. Ir vienintelis dalykas, už kurį mes esame atsakingi, kiekvienas asmeniškai, tai yra lūkestis, kuris yra mūsų viduje. Lūkesčio nebuvimas lygus rezultato nebuvimui. Ir aš tiesiog šitą dalyką sakau, kadangi tai yra visiškai, visiškai ta prasme matyta ir manau, kad daugeliui atpažįstama, kaip vienas ir tas pats žmogus. Tiksliau, viena ir ta pati vieta. Bet skirtingi žmonės palieka tą pačią vietą su visiškai skirtingu atsiliepimu. Vienas sako, nieko nebuvo. Visiškai paprastai susirinkome, nieko nevyko. Kitą kartą, gal kažkas bus geresnė, nežinau, gal geresni sausainiai, geresnis gal kažkokio kavos, kažką pabendrauti gal labiau kažkaip išeis, nežinau. O kitas iš to pačio susirinkimo išeina su visiškai perkeista širdimi, Dievas prisilietė, širdis visa pati iš savęs tiesiog trykštojo džiaugsmu, tu nori dalintis tuo, tau tiesiog matosi, ta prasme, vaisiai, ir tai yra dėl to, kad vienas žmogus buvo be jokio lūkesčio. Tai yra ne tas, kur, tipo, čia ne tas lūkesis, apie kurį kalbam, kur geriau nieko nesitikėt, kad būtų geriau. Čia mes kalbam apie tą lūkestį, kada tu lauki iš Dievo ir gauni. Taip vyksta rašte. Žmonės laukia iš Dievo ir gauna. Ten visos situacijas paskaitykit ir taip ir yra. Tu lauki ir gauni. Ten, nežinau, imam Jėzaus, vat, kaip yra Evangelijose vien, ten ar mirė, ar sirgo, ar lyga, ar situacija, nežinau, ten bet ką paimkim. Ir visi turi lūkestį ir gauna. Lūkestį ir gauna. Ne vienam Jėzus nesako, tavo lūkestis bus šiandien nepatenkintas, neišpildytas. Visi lūkesčiai yra išpildomi, visiems yra atsakoma, visi yra palaiminami tuo, kas įvyksta po to lūkesčio. Tai tas pats lygiai tas pats yra ir bažnyčioje šiandien. Tu gali ateiti su dviem skirtingom širdim. Bet ta širdis tai yra tavo sprendimas, bet ne aplinkybės. Jeigu nėra širdies, gal bus išlojinimas ne tas, žodis ne toks, kalbės ne iš ten, malda ne tada, kažkaip viskas dar kitaip turėtų būti, kad man būtų. Čia iš tikrųjų ne visi kūrė tau, kaip turi būti, bet tu pats savo nusistatai, kaip yra gerai. Ir jeigu yra viduje tas toksai lūkestis, tai visada yra ir atsakymas. Kaip ir malda, pavyzdžiui. Meldžiamės už kažkokį žmogų. Tu lauki iš Dievo, ką žmogus sako šitam žmogui, ir Dievas iš karto prabyla apie tą žmogų. Ir įvyksta tas maldos veiksmas, kuris sustiprina kitą žmogų. Bet jeigu tu tiesiog mechaniškai tai atliksi, nieko negalvoji, nieko nelauki, nieko ir negauni. Ta prasme, tiesiog čia apie tai, ta prasme, čia ne apie tai, kad tu blogas ir nieko negausi. Bet čia apie tai, kad, na, kokia tavo širdis, tokie ir rezultatai. Ir tai yra, vat, mūsų sprendimas šitoj vietoj. Čia yra ateiti mūsų sprendimas. Čia tas aspektas, būtent jau lūkesčio aspektas. Kitas aspektas, auginant tikėjimą, tai yra mūsų pačių supratimas, kad mes esame atsakingi už savo kūno atnešimą į vietą, kurioje įvyksta Dievo žodis.
nekalbu apie bažnyčią vien, bet kalbu apie kasdienybę. Mes patys turime padaryti sprendimą atnešti savo kūną prie, pavyzdžiui, maldos, prie Biblijos. Išnešti savo kūną iš kompiuterio ir atnešti į kitą kambarį, kur jo nėra. Čia galima tą pavyzdį plėtoti kiek tik norit. Čia gali būti ten išnešti savo kūną iš toksiškos aplinkos, kur vyksta apkalbos, kur vyksta kažkokie tai dalykai visiškai nedieviški ir atnešti į dievišką bendravimą. Tiesiog mes atsakingi už savo kūno padėtį. Tai yra, ta vieta gali būti tiesiog bet kokia iš tikrųjų. Tiesiog tu turi vidinį šventąją dvasią, kuri tau pasako ir tikrai tau pasako, ar tai yra ta vieta ar ne ta vieta. Ir tu jau pasirinksi pats, ar tu išneši savo kūną ar ne. Nes mes už tai atsakingi. Niekas kitas neturi teisės pakelti, išnešti ir įkelti kitą vietą. Čia yra tiesiog mūsų pačių atsakomybė ir supratimas. Vat už šitą mes atsakingi, bet mes neatsakingi už tai, kas, už ką atsakingas Dievas. Tai yra atsakymai, tai yra visi tie principai dieviški, kurie yra aprašyti. Už visą tai jau atsakingas Dievas. Taip, ten toliau jau veikia Dievas. Bet mūsų yra momentas, kad mes turime paimti, atnešti į tą vietą. Ir kartais žmonės to nesuprasdami gali, iš tikrųjų čia viskas gali būti ir tiesiog ne tik tai perkeltinai priimta, bet ir labai tiesiogiai. Pavyzdžiui, turintis žmogus problemų su alkoholiu, sakykime. Tai tiesiog ta žmogus turi fiziškai realiai paimti savo kūną ir išnešti iš tos vietos, kur yra alkoholis. Žmogus, kuris yra priklausomas nuo pornografijos, turi paimti savo kūną ir bėgti iš tos vietos, kur yra ta pornografija. Realiai išbėgti gal iš namų net. Tiesiog tu turi suprast, kad jeigu tu turi priklausomybių ir taip toliau, tu turi pats padėti savo kūnui jį išnešti iš tos vietos, kur yra nuodėmė, į tą vietą, kur gali įvykti tiesiog pokytis. Tiesiog tai yra praktiniai dalykai, kurie padeda žmogui. Ir mes visi gyvenant pagal raštą esam palaiminti, mes esam visiškai aprūpinti ir mes galime turėti teisę į visišką tokį pergalingą gyvenimą tikėjimu ir esam nuo to tik palaiminti, bet tiesiog kartais tas velnio melas apgaulė kažkokiais dalykais, kad mūsų kūnas nori to, mūsų kūnas nori to. Iš tikrųjų, mums viso to nereikia dažniausiai. Dažniausiai tai yra tokia iliuzija, kad mums to reikia suformuoto pasaulio, kad mums reikia daug labai Instagramo, daug labai Facebooko. Tai tiesiog yra sukurta. Dažniausiai tu to atsisakyk ir pamatysi, kad tavo gyvenime nieko nenukentėjo nuo to. Pavyzdžiui, atsisakyt žinių. Nežinau, yra svarbu žinios, taip. Svarbu žinot, kas vyksta šaly, nu tam tikra prasme, jo, svarbu. Bet ten tiek šlamšto iš tikrųjų. Mes jau senoviai nežiūrim žinių. Ir mano gyvenime pasakysiu, nieko nepasikeitė, kad aš nežinau, kas įvyko pasaulyje. Tiesiog tai yra didžiausios tuštybės, kurias ten kalba. Tai gali būti per tokias nekaltas įdomybės, kabutėse, tavo įnešimas į susirūpinimus paskui kažkokiais dalykais, kur tau netneša nei laisvės, nei nieko. O mūsų tikėjimas dėja yra susijęs glaudžiai su visais šitais momentais, su visom tokiom smulkmenom. Nes tai tikrai atrodo smulkmenos. Atrodo, nu nieko nebus čia. Atrodo, va, čia tik tiek, čia tik biškito. Bet visa tai susiję. Ir gal tai skamba kažkaip neįdomiai. Nu, turiu meni. Bet tai tik skamba neįdomiai. Iš tikrųjų, Dievo kelias ir jo dalykai yra tik geri. Tu tik palaimintas būsi, tu tik džiaugsis. Tavyje bus, na, visai kiti dalykai, kurie neša gyvenimą. Nes dalykai kaip tikėjimas ugdomi ne per vieną šitą spriktelėjimą, bet tai įvyksta bet tai vyksta visą gyvenimą. Tai yra ugdymas, augimas. Ir santykis su Dievu, jis yra
be galo brangus ir praturtinantis, kadangi mes visą gyvenimą ir ta prasme pažinsime Kristų. Tai yra, kaip raštas sako, amžinasis gyvenimas pažinti jį, ar ne, pažinti Kristų. Taigi mes pradedame dabar ir tas pažinimas nesibaigs, o nuo pažinimo to gausos mūsų gyvenimas tik turtėja, suvokiant, koks jis yra, kas jis yra ir taip toliau. Ir tiesiog tai yra momentai, kurie, na, verta investuoti į tai. Verta į tai investuoti, jo. Ir jo, tas toks tikėjimas, jis visada yra palydimas, kad, nu, Dievas patvirtina savo žodį. Tas mūsų nepalieka tokioje vietoje, kur mes nežinomybėj tarsi. Jeigu atsitinka taip, kad tu tingi investuoti į Dievo pažinimą, į tikėjimo klausimus ir taip toliau, tas turi savo rezultatus. Jie nesusiję yra su tavo priimtinumo Dievui. Tai nesusiję su tuo, bet tai yra susiję su tuo, kad tu žiauriai save apvogi. Yra didžiulis apvogimas savęs paties ir paskui ateina žmogui kažkoks dalykas iš to kažkokio gyvenimo nesu dievu, sakykime, ateina kažkoks rezultatas. Ir kad ir kaip vėlgi paradoksaliai skambėtų, tas rezultatas būna toks, kurį tu negali pakeisti, nes tu to pačio tikėjimo neturi, kuris ateina iš gyvenimo su dievu. Taigi, tikėjimas su dievu yra labai svarbus. Ir tas ėjimas tikėjime, jis yra be gal svarbus. O iš netikėjimo gimsto netikėjimo dalykai, ar kažkokios lygos, baimės, būtent ta baimė ugdo dažniausiai kažkokias lygas, stresai, mąstymas apie lygas ir tiesiog priėmimas tų lygų per mintis. Ir tada staigiai įvykstant kažkokiam dalykui pradedama ieškoti Dievo, Dieve, prašau, padėk, čia jau panika. Čia yra netikėjimas, o tiesiog tavo panika, kai tu bandai kažką greitai pataisyti. Tai Dievas yra ramybės Dievas, veikiantis iš ramybės. Jis veikia iš to, kaip jisai tėviškai, besirūpindamas, mum kalba, mes girdime. Bet jeigu vyksta chaosas, mum patiems sunku girdėti. Čia ne dėl mūsų visą tai, tiksliau ne dėl jo visą tai, o dėl mūsų pačių. Kad mes patys pajėgtume išgirsti tada, ką Dievas sako, ką jo tikėjimas kalba, ką raštas sako apie išgydymą. Jeigu tu esi toj ramybėj, suvokime, girdėjime, tada raštas tau kalbės. Tu girdėsi tą, ką raštas sako.